Lenkija siekia nuteisti Minesotos valstijos gyventoją, kuris kaltinamas antrojo pasaulinio karo metais tarnavęs nacių pusėje ir žudęs Lenkus. Manoma, kad Michailo Karkotskio aukomis galėjo tapti 44 Lenkai. Prokurorai sako, kad per kelerius metus surinko pakankamai įrodymų, kad ukrainiečių kilmės vyras vadovavo nacijos SS būriui. Šis esą 1944 metų Liepą žudė dviejų rytų Lenkijos kaimų gyventojus. Liublino teismo dabar prašoma išduoti arešto orderį, kad būtų galima oficialiai kreiptis dėl kaltinamojo išdavimo Lenkijai. Jei Michailo Karkotskio kaltė būtų įrodyta, jam grėstų įkalinimas iki gyvos galvos. 98 metų įtariamojo šeima sako, kad jis nėra susijęs su jokiais karo nusikaltimais. Nėra jokių abejonių, kad surinkti įrodymai padės rasti ir nubausti už genocidą atsakingus asmenis. Šis atvejis rodo, kad tai įmanoma. Kol yra nors menkiausia šansas įvykdyti teisingumą, tol nacių nusikaltėlių paieškos turi būti tęsiamos. Jokių įrodymų nėra ir niekad nebuvo. Tai tik bandymas apjuodinti mano tėvą, mūsų šeimą ir visus ukrainiečius. Žurnalistai remiasi abejotinais KGB archyviniais dokumentais, o tai nėra kaltės įrodymas. Manau, tokios atakos prieš ukrainiečius naudingos tik vienam žmogui – Vladimirui Putinui.